Mėly draugai, aš esu savo Katkevičių ąžuolo studijoje. Čia yra Katkevičinė. Tiesa, jos nebeliko, čia visokių fabrikų pristatyta kelių. Bet ąžuolas liko. Esu prie Katkevičių ąžuolų. Ant solelio. Čia nėra šaligatvių, tik tai dar kolchozo laikų asfaltukas. Bet ir už tai dėkojame kolchozui ir jo pirmininkui Obelienieniui. Čia pats pigiausias alus. Aš tik tiek įperku. Kuoj. Čia yra pigiausias salus. Man pasivaidino, kad policija. Čia yra mafijos rajonas, tai policijos nėra. Bet nežinau, gali ir pasirodyti. Piešimą išėlį sėdėjau. Nes mane sujaudino va tos vat, naujienos. Čia tikrai mafijos rajonas, nes daugiabučiuose tenais už fabriko. Palaukite, gyveno vienas kamuolinių vadų ir jį šturmavo su aru 7 valandą ryto. Ir mane čia vieną kartą blokavo visus pravažiavimus, visus 4 ar tai 6 džipai ir kažkoks snaiperis išmindo, tai tiruotas ir mane gynė. Čia buvo žiaurus vaizdas. Čia tikrai yra mafijos rajonas, čia nėra policijos kamerų, nėra policijos nuovados. Ir Panemunėje nėra policijos nuovados, nes ten irgi mafijos rajonas. O su Vilniaus mafija dabar pradėjo dėtis tokie dalykai. Taigi, parlamento gynėjai, valstybės visi gynėjai pralaimėjo, į valdžią atėjo kagabistai. Ir visi juodvarniai, šmuotvarniai, visi legionai, viskas nuėjo į pogrindį arba graban. Vilniaus mafija yra susijusi su KGB ir pradėjo viską šluot, nu, pradėjo privatizuoti ten senamiestį. Ir senio šalčio bobo senamiestį pasiėmė pačioj geriausiai vietoj pastatą, kad paimti tokį pastatą, tai ten aš nežinau, ten reikia registrus žinoti, nupūsti tikruosius savininkus, juos arba užversti, arba suklausti. Neįsivaizduoju, kaip tai susiję su manim. Nu, kai tokios keistos mirtis įvyksta, moteriškių, kurios sako, aš dar labai ilgai gyvensiu. Tiesa, Hebra, nereikia duoti interviu, kad aš pasidariau tipo mol stuburo operaciją, blogai vaikštau. Ir kažkas pastebėjo, kad šita mirtis, nuvirstant nulaiptų, labai panašiai į kitą mirtį Kaune. Kur moteris irgi, jinai nematė, labai viskas taip padaryta, turėklų nebuvo, bet paskui dar patasė jos vyro, nors visi suprato, nei jis jas tumė, nei ką, nes ten labai gražimėlį buvo. Čia aišku, kad jeigu kas ir prikišo purviną ranką, tai kad jį pagazdinti. Bet kad jis kažkoks neaiškus, aš pati dabar susiduriu. Tai reiškiasi poliklinika, kur man kvietė milicija, ar mane bandė nugydyti graban. Tai priklauso jam, paaiškėjo. Yra medicinos įstaigos, priklauso valstybėje, o kitos municipalitetai. Negaliu, nes biški tokia tema susijusi su labai aštrių dalykų. Tai dabar senio šalčio boba, karočio, atsidarė restoraną, pavadinkime jis muikininkai. Ten žiauriai yra brangus, mes tenais galėdavome užeiti retkarčiais, nes be to ten nebūdavo iš viso vietų. Nu ten žostkai, ten yra vienu žodžiu karočio šita mažojoje Vilniaus gatvėje. Skersgatvių, man atrodo, šitų plastikų. Plastikų skersgatvių, kur plastikų skersgatvių aš niekada... Palaukit, buvau vienam restorane, kai buvau su Suomijos finansuotų seminarų. Tai mes buvome plastikų gatvėje priešais plastikų restoraną. Žostkai labai brangiame restorane ir už mus pašliavo. Aš specialiai pereinu dabar į tokį žargoną, nes mano uošvis vis dėl to Kauno rajono komisaras buvo ir sakė, su mafija reikia kalbėti bahūriškai, tai aš dabar pakalbėsiu su ta mafija. Hebra, išpjovėte akį ar ne? Aš jums 9 birželio grasinau, kad išsipjaustikite patys. Ir aš manau, kad jūs visą laiką drebėjote visas tas dienas, kai aš pasakiau, kad patys išsipjaunat iš savo tarpo. Ir šita boba, jinai buvo jau pažengus, pasižiūrėkite, mafijos kopijuoja aristokratiją. Tikroji aristokratija, kunigaikščiai, palaukit, O va taip pavaikšto. Čia arba pankų yra kelnes, arba yra kunigaikščiai taip rengdavosi 18-19 amžiui, kad palaikyt valstietiją, nes Lietuvoje susilygino. Kunigaikščiai susilygino su vadinamąją prastuomenį, jie jos taip nevadino ir Lietuvos visuomenė yra labai moderni. Ir nuo 90 metų, tiksliau nuo 92, kai įsitvirtino KGB, gal jinai ir iškart įsitvirtino, nes jie teigia, kad jie atkūrė valstybę. Jie neatkūrė, jie sukūrė LDSR, KGB, NKVD valstybę. Ne valstybę, kaip pabrėžia eidintas knygose apie Stulginskį, jie tarpukai atskirdavo. Valstybė tai yra susijusi su valstybė, su karalystė LDK, o čia yra tik tai respublika. O respublika yra, kaip vėjo šitas
popieriaus lapas, ją galima nupūsti ir ką dabar demonstruoja Maskva. Jie sakė, mes nupūsime šitą respubliką, išregistruosime, padarysime teritoriją. Ir tada tas durnelis, kuris augo be tėvų, nugrūstas į kampą kaip paskutinis autistas, jisai tada, vienu žodžiu, jis ten, žinot, mokyklai turėjo 6-5, jisai nemoka skaityti ir jisai išskaito, kad sankcijos, va čia dabar galima traukinio neleisti per mano kaimą. Patikėkit manim, jeigu jie sako, kad jie leidžia keleivius ir kitas prekes, jie meluoja. Nutilo traukiniai. Aš gyvenu nuo Rusijos traukinio labai netoli. Jisai man eina apačioje per slėnį už mūsų išgrabstytos žemės. Jėsios draustinėje jisai eina ir jisai eina ties antrų namų mūsų gatvės. Mano ten yra 36 gal namas. Ties antrų namų, nu tai aš už 200 metrų. Nutilo, o aš žinau tiksliai, 12 važiuoja nakties, dieną važiuoja. Helikopteris šitą lydi Rusijos traukinius. Nėra nei vieno Rusijos traukinio. Ir šitą, kodėl rusai sako blokada? Nes Rusijai neleidžiama vežti suplajų į Rusiją. Tai yra Rusijos teritorija paskirta jai Potsdamo konferencijos sprendimais. Ir kas yra baisiausia Potsdamo konferencijoje? Klaipėda irgi buvo paskirta, nu TSRS. Bet dabar šitą... Aha, anukėlis, kaip aš čia... O jėzų, koks lietus. Biški maišasi man. Nušokau biški, nes labai daug naujienų. Anukėlis iš karto sureagavo, nu ir jau... Ai, nupūsti respubliką. Tai va, jis sukurta respublika, tačiau respublikos šitie atkūrėjai naudoja aristokratinius drabužius. Kelėtus drabužius. Daro aristokratinius restoranus, kad ne kiekvienas galėtų įeiti. Tai čia yra mafijos požymiai, nes Lietuvoje aristokratijos atributais dėl carų persekiojimo labai apnyko nuo 19 amžiaus. Ir aristokratai stengiasi, jeigu buvo labai aukštos kilmės, va, stengiasi nešioti plebėjų drabužiais, gerti plebėjų gėralus, elgtis plebėjiškai, kad neišsiskirtų iš minios. Ir mano, pavyzdžiui, giminėje yra šitas įgūdis išlikęs. Mano tėtis čia kaime gyvendamas fufaikę nešiodavo, niekas nesuprasdavo, pas mus eina iš vidaus. Kad būk paprastesnis už patį prasčiausią. Ir dėl to aš galiu stovėti labai, labai paprastai pačiame prasčiausiame turguje. Aš ties apsišluoju, negaliu ten toj betvarkiai. Bet aš galiu ir su šiukšlininku, ir su krovėjų grūščiuku pakalbėti, ir su juo išgerti to plebėjiško geralo alaus. Ir mane visi vertina, nes mano tėvas toksai, supranta, ten jis visiškai turi veidą, kunigaikščių Radvilų, su didžiulė nosim. Bet vat šitas vat marazmas, kas prasidėjo po nepriklausomybės, kad pradėjo formuotis kažkokie aristokratai. Taigi čia yra dirbtinis dalykas. Ir kiekvienas dirbtinis dalykas turi būti sunaikintas. Ir visokie tokie dėdai marozai su savo bobomis. Suprantat, aš va dabar vat išskolintų 2 eurų, nu, pirkau šuniuką mėdalo, kadangi diena tokia vat smutna ir vat šitas... Bobos reikalas mane sunervavo, tai aš nusipirkau čia žiauriai pigus alus, jis kainuoja 55 centus. Aš nereklamuoju, bet aš vienu žodžiu, kadangi aristokratai gali spręsti savo gyvenimus ir kaip jiems gyventi ir ką jiems daryti, jie gali išgerti alus. Vienu žodžiu, galvau negerai darau. Nebūtinai čia alus, kad aš apsimetu. Tai vienu žodžiu, tenais buvo tokia istorija. 2008 dalyvavau plenere užupyje. Užupyje dalyvavau plenere piešiam, o rytais kur nors slinkdavom į kokią kavinę pavalgyti. Ir vieną rytą nuslinkome į tą jau smuikininkų kavinę mažojoje gatvėje, skersgatvėje su plastiko. Valgėme koldūnus. Ir kitą dieną, tiksliau naktį, 4 ryto, gavome skambutį draugas toksai vėjas. Siūlė vėl eiti į smuikininkus valgyti tų skanių koldūnų. Ir jau mes eisim ir mes gulėjom tokioje izbuškėje Kalvarijų rajone. Tai čia visiškai netoli centro pereiti žalėje tiltą, paeiti ten tiesiai ir išlendi tose smuikininkuose. Būtų gal 40 minučių. Aš taip tingėjau eiti. Aš sakau, eik tik to, nu, tai šitą būtume centre, tai viena yra, o dabar mes nesame centre. Mes dabar nesame centre. Ir ryte skaitome laikraščiuose, kad 4:30, bet 25, skambutis buvo 4 ryto, mums būtų reikėję eiti 40 minučių.
įėjo šaudydamas Ambalo komunisto prezidento buvęs apsauginis, iššovė 8 kulkas tikras, iššovė kavinėje, įsiveržė virtuvę, šaudė, virėjas suprato, kad čia ne juokas, polė slėptis, tas buvo vdupel girtas ir žiūrėkit, iš karto sukurta legenda, kad jis nepakaltinamas, nes vėliau jisai buvo pripažintas nepakaltinamu. Atsiprašau, tuo metu jisai nesuvokė savo veiksmų, negalėjo valdyti, virėjas nieko nepasiekė, kiek aš skaičiau spaudoje. Bet spaudoje įvykio laikas pasuktas labai įdomiai. Kai veikia va tokio aukšto lygio specialiosios tarnybos, jie suklastoja laiką. Buvo padaryti visiškai kiti metai, bet atsiprašau, tais visiškai kitais metais aš visiškai kitur buvau tą dieną. Aš tikrai nebuvau užupyje, nedalyvavau plenere ir nejau į amatininkų užeigą. Oi, pasakiau kur. Nejau aš tenais. Į smuikininkų, atsiprašau, suklidau. Ir pagalvokite, koks jausmas buvo, kai atsibundi, vyriam kavą su tuo vienu plenero dalyviu ir skaitome. Šaudė, va tuo metu, kai mes būtume atėję ir užsisakinėję paskutinę savo gyvenimo pusryčių vakarienę. Ir komentaruose niekas netiki, kad čia atsitiktinumas. Bet aš pasakysiu, jeigu natūralus įvykis, labai žemas spaudimas, kai mėto iš šonus ir tu negali eiti, yra darinys galvoje. Nu, gydytojai meluoja, kad žmogui nieko nėra. Labai žemas spaudimas gali būti ir pulinys akyje, kaip pas mane yra artėjantis prie smegenų. Jisai duoda labai žemą spaudimą. Aš negaliu rytais nei atsikelt normaliai, nei paeiti. Aš turiu gerti 4 kavas. Ačiū Dievui, aš nelaipiu ant aukšto, nes nesu priklausanti mafijai. Neturiu tokių namų su laiptais ir nekritinėju nuo jų. Tai va, mums visą laiką bandė įteikti, visų pirma, bandė įteikti, kad Vilniuje nėra mafijos, tikrai jinai yra. Ir aš susidūriau, kad jinai valdo... Teškiasi ir dalį Kauno, kas įdomiausia, nes mane persekiojo mafija iš Vilniaus ir akį siūlė išsipjauti Vilniaus mafiją, nes jie užsiima savo giminių organų prekybą, narkotikais, ginklais, antikvariatų. Ir aš tada savo video pasakiau, kad patys dabar paimat. Surandat saviškių tarpį ir išsipjaunat akį, kur ten kažkam labai trūksta, išsirenkat patys, išsipjaunat, tai labai tikiuosi, kad buvo išpjauta akis ir bus įstatyta ir kažkuriam laikui na mano akies atšoks. Tai va, tai čia ramiai apie tokius dalykus negalima kalbėti, bet tai ką rodo. Visus tuos metus, kol buvo dingęs brolis iki Azovo Stalio įvykių, žaidė jie į vienus vartus. Vat jeigu aš čia prisėsdavau prie Katkevičių soliuko, per tą laiką pravažiuodavo 5 džipai, kuriuos mintinai žinau. Raudonas toksai labai baisus. Su įmonės, kuri piktybiškai 3 metus neteikė VMI ataskaitų. Bet kaip įmanoma taip? Aš ten nepateikdavau vieną mėnesį, mane užbombarduodavo. Aš pirmus metus vykdžiau veiklą ir nepateikiau darbuotojo ataskaitos ir nežinojau, kad reikia pateikti kas mėnesį. Man paskambino, primelavo, kad man sutiks konsultaciją, o atėjusi VMI puolė rašyti protokolą, aš vos pabėgau. Nes aš pasakiau, aš tokią šaukimą į bylos svarstymą neturiu ir aš atėjau, nes paskambinau į Vilnių, jiem visiems buvo chana tada, nes pirmus metus verslininkas yra atleidžiamas, nuo bet kokių baudų jį turi skatinti, o ne bausti. Tai va. Tik ką noriu pasakyti, kad labai gerai, kad agentūra pati save naikina. Tikėsimės tų visų ten nenormalių, kur ten su savo tom gėlėtom suknelėm. Nes nenormalu, žinokit, per centrą net neįmanoma praeiti. Viena aristokratinė suknelės, visi tapo aristokratais. Tai tada, kad išsiskirtum, tai tikrai reikia plebėjiškai rengtis, tada išsiskirsi. Ir šiuolaikiniai princai, pažiūrėkite, Meghan Markle ten su tuo savo hariu painuoliu. Džinsais rengiasi, baltais paprastais marškiniais, fotografuojasi family photo. Danijos princai fotkinasi su džinsais per Velykas, tik tai pas mus, suprantat. Tai čia yra, jeigu pamatysit, kad žmogus, atsiprašau, pabrėžtinai kažkokius tai aristokratiškus atributus naudoja, tai čia yra mafijiniai dalykai, nes pavyzdžiui,
plebėjai, kur rinkosi į valdovų, tą jau valdovų pilį, apsirinkė, nei šiaip nei taip nieko nesusigaudė, kaip tenais ten tą skrybelę derinti prie delninės, nieko nesuprato. Nes nu, pas mus nėra aristokratijos, pas mus plebėjų va. Bet aš stebiu ten tą Anglijos keitę, aš nesuprantu,